Tai va, Sveiki, šiandieną esame Gulbinuose, dar viename pradėtame objekte, nes norime pakalbėti su mūsų montavimo meistru, kuris tą visą grožį ir sukuria pas mus. Tai galbūt pradėkime pirmą nuo to. Šitam objekte su betonavimo darbais, be abejo, vertėtų paminėti, kad betonuota pernai metais prieš pat šalčius, o šiemet, kai atšilo, kai jau leidžia orai ir viskas, mes montuojame tvoralentes, nes taip ir susideriname su užsakovu. Tai gal prieikime pakalbinti šiek tiek Marių, ką jis šiuo metu čia daro ir ką kuria. Kokie, kaip sakyt, paslaptis išduoti. Sveikas, Mariau. sveiki. Čia sistema, kaip ir visur, daug kur dabar populiaru, naudojame su stulpų apdailinėmis kardomis. Tai va dabar Marius gali biškutį papasakot, kaip jisai montuoja. Kas čia per medelės, medinukai, kažkokie magnetai įdomus, tai va išduos visas paslaptis. Gal geriau parodysiu iš tikrųjų, va. Paimam pirmą detalę nuo pačios, ne? Čia jinai bus pirmoji. Ja pažiūrim, va, į kurią pusę dėti. Statom vieną kraštą į vieną pusę, kitą dalį į kitą pusę ir dedam pagaliuką. Pagaliukas reikalingas tam, kad sukdamas vienoj pusėje išsilaikytų tvoralentės lygis atitinkamas pagal žingsnį tvoralenčių. Nes jeigu sudėsim įstrižai, tai susisuks kreivai, nes sukant, gręžiant vienoj pusėje, pavyzdžiui, va čia va, kai gręšim, turi pasikelt Jo, ir kad detalė ir kad kniedės. būtų lygiai, bet čia paskui reikia parodyti. O čia jau yra sudėtas mano sugręžta viena pusė, lygia čia pagaliukų galima gražesnių įsigyti, bet mediniai labai gerai nebraižo skardos, tai čia kas kaip nori. Išimam pagaliuką, atitinkamai turiu susižymėjęs ant juostos žingsnį, kokią reikia, gręžiu skylutę, laikau tvoralentę pagal liniją, imu kniediklį, kniediju ir... O Mariau, dabar sakyk, va šitą va kniedė, ją kur geriau kniedyti? Ar per centrą, ar į apačią, ar į viršų? Kokiu principu pats darai? Aš darau grubiai iki 2 cm nuo viršaus iš vidinės pusės, o iš šorinės pusės būtent darau tada kitoj pusėje žemai, nes gaunasi... Priešingai, sakykime, kad... Priešingai tai bus žemai tvoralentis. Už tai, kad per vidurį sugręžus kniedės, jinai gali net judėti profilį iš tikrųjų, o kai susigrėžia kraštuose, mažiau juda. Nu ir dar išduok paslaptį, kas čia? Kur? Čia. Čia? Čia yra magnetas, ant kurio aš susidedu kniedės, kad būtų patogiau jas imti, nereikėtų lankstytis ar kišenių naudoti. Tai jisai plius dar laiko matavimo juostą. 2 viename. Tai Tomai, gal prieik arčiau, tada parodysim va tą matavimo juostą šiek tiek gal kaip iš principo veikia, yra va tų profilis, Marius va įsideda juostelę, susižymėja žingsnį iš anksto pagal reikiamą užsakovo, kaip sakyti, ne reikalavimą, o norus. Ir tuomet pagal kiekvieną žingsnį yra tvirtinamos visi elementai ir tokiu būdu nėra galimybės padaryti klaidos dėl atstumų tarpelių. Nu ir gal pridursi kažką, Mariau. Nu jo, ir plus nereikia žymėtis ant profilių kiekvieno žingsnio atskirai, nes žymint suklysi dažniau. Milimetro tikslumas irgi daug matosi ištisiniam žiūrėjime, kaip jeigu žiūrint iš... Jo, teisingai, nes dar daugelis esam patys matę, esam tikrai ir patys tai pradėję montuoti, kabini ruletę ant tų profilio iki žemyn leidi ir žymėsi pieštuku, bet koks tai yra tikslumas. Be abejo, milimetras plus minus vienas važiuoja, jeigu jie susipliusuoja, gali būti ir didesnė paklaida. Tai va tai čia puikiai, kaip sakyt, užpatentuota montavimo sistemėlė. Tai va. Mano. Šitą paliksim, šitas geras. Tai Mariau, kiek dabar, va, čia, kaip ir minėjau, kad stulpai subetonuoti pernai metais, atvažiavai šiemet, kiek čia užtrukai? Jo, atvažiavau vakar ryte, kažkur tai 9 valandą, išsimatavau su lazeriu lygius, čia jau buvo šiek tiek pažymėta, kur, bet pasitikslinau, susisukau laikiklius bortelių,
Išsikviečiau kolegą, kad padėtų sunešti. Supjaustėm, kur buvo per trumpesnį skyriai šitie, kaip ten vadinasi, nežinau iki galo, bet sudėjom bortelius, susisukau profilius, nusipjoviau stulpus, sudėjau dangtelius, prieš tai įsitempiau virves aukščius, susimatavau, kokius reikia ir pasiruošiau tvaralinčių montavimą. Šiandien ryte atvažiavau, nuo 8 valandos, pradėjau nuo anos pusės ir Tai nežinau, dabar- kiek dabar valandų ir va čia jau dabar esu čia. Pertrauksiu šiek tiek. Tai dabar susimontavo dviese tik tai bortelius, o toliau viską darei vienas. Teisingai? Jo, bortelius irgi vienas sukau, tik tai padėjo sunešti. Sunešti. kolegai. Nes pabrėžiu, bortelis vienas sveria apie 50 kg. Tai dėl to, kaip sakyt, vienam nugarą laužti nėra naudinga ir teisinga. Tai va. Tai galbūt Tomas ir parodys, principė, šiandien va mes ką turime jau šiek tiek popietę ir kiek yra padaryta per tą laiką nuo vakar ryto. Tai va, ačiū Mariui ir iki kitų Sėkmės. susitikimų. Manau, įkelsime nuotraukas iš šio objekto, kai bus užbaigta. Mariau, tai nėra taip sudėtinga ta tvora, ką atrodo. Visai va, iš šono. nesudėtinga, va, jame tik dedi. Ačiū Mariau dar kartą, kad viską aprodėjai, savo paslaptis išdavėjai, kad ir kokias, bet tai tikrai paslaptis, nes ne visi taip montuoja. Ir ką norėjau pasakyti, jeigu jums patinka mūsų keliamas turinys ir dabar kažkas naujo su montuotoju Marium, tai rašykit, laikinkit ir tikrai mes kelsime tokio turinio daugiau. Ačiū ir viso.